Ta istorija prasidėjo prieš porą metų Leipcigo knygų mugėj, kai mes kalbėjome su kultūros instituto darbuotojom, prisivalgė šnyceliu ir jos sako, reikėtų gal padaryti šiuolaikinės lietuvių poezijos antologiją anglų kalba. Taip pašnekėjom, paskui kažkaip po truputį viskas pradėjo judėti ir mes užtrukom, aišku, porą metų maždaug, kol surinkom, ten yra knyga vadinasi How the Earth Carries Us. Jei neklystu, kai mūsų žemė nešioja pagal vieną iš Petrošiaus Donato eilėraščio eilučių ir ten 26 naujieji lietuvių poetai. Tai maždaug tie, kurie pradėjo rašyti, visi praktiškai pradėjo rašyti ir knygas išleido jau nepriklausomybės laikais atkūrimo. Tai čia vyriausias turbūt bus Arnas Ališauskas. O jauniausia Ramūnė Brundzaitė, iš viso 26 autoriai, po 5 eilėraščius, tai knyga išėjo nei stora, nei plona tokia. Ir dizainą darė Tomas Mrazauskas, tai jinai ir atrodo taip neblogai. Sudarė knygą Marius Burokas, tai jis tyrės išrinko autorius. Tikslas buvo parodyti pasauliui, ką Lietuvai rašė, kur gimė po 1970 metais. Tai yra, kur pradėjo rašyti ir spausdinti nepriklausomai Lietuvoj. Ir tada mes kartu atsisėdom, jis mane pasamdė kaip vertimo redaktorių. Ir mes kartu tada išrinkome eilėraščių, kur arba buvo jau išversti, arba kur mes galvojom reikėtų verst, ir kurios aš galėčiau verst. Ir 26 autorių. Pradedam nuo Lašiauskų ir tokių kaip ir Mydės Stankevičius, iki jauniausia atrodo yra Ramūnė Brundzaitė. Ir ten yra 19 vyrų, 7 moterys. Ir daugiau moterys šviečiasi vėliau knygoj, tai atrodo yra daugiau rašančių jaunų. Daugėja moterų rašančių. Ir yra labai įvairių stilių, daugiau tradicinių, religinių ir tada dar avantgardų rašytojų, spoken word, kaip Benediktas Januševičius. Ir ką, kaip daugiau apibūdinti? Gimžauskas. Jo, mes įdėjom matyti Gimžauskas. Psichodeliai ten po Kahonto, tai ten Washingtone Congress. Na, čia buvo pagalvoti, iš tikrųjų, nežinau, kieno čia idėja buvo, gal Rimo netgi, mums sudalyvauti kasmet JAF vykstančio didžiausiai konferencijai ir knygų mūgiai. Knygų mūgiai gal ne pati didžiausia, bet literatūros konferencija rašytojų, bei šitų rašančių studentų vadinimo MFA, kurie baigė rašymo kursus. Tai va, jų didžiausias tas susirinkimas ir kasmet vyksta kitam mieste. Ir šiemet vykom į Neapolyje, mes parašėm paraišką projektą, išsiuntėm jiem. Jie kažkaip viskas ten tiko ir įtraukė mūsų tvarkaraštį. Ir užsiregistravom ir nusprendėm sudalyvauti. Tai iš esmės turėjom tos skaitimus mes gana nepatogiu tiesą laiku, šeštadienį 9 ryto. Ir galvojom, gal šiek nieks neateis, nes vakarėliai ten visokie vyksta vakarais ir panašiai. Bet susirinko visai padoriai žmonių. Kažkaip, aišku, turint omeny, kad kiti rašytojai surenka ten tūkstančius, tai pas mus buvo kelios dešimtis. Tame tarpe net keli Minneapolio lietuviai, kurie patys sužinojo, atėjo ir labai džiaugiasi, tai buvo visai netikėta. Bet šiaip buvo ir leidėjų, ir šiaip kurie domisi rytų Europą, ir verstinę literatūrą. Tai toks išėjo visai gyvas pašnekesys, nors visi mes buvom gana išsigandę ir susirūpinę, kaip čia viskas pavyks. Bet kažkaip visai smagiai. Ir gyvai pašnekėjom. Tai va, o toj mūgė iš esmės, nu, ten reikėjo, kaip vaikščiomės, žiūrėjom, kurie leidėjai leidžia verstinę literatūrą. Jų nėra žinoma daug, nes ten yra netgi viena tokia leidikla ir žurnalas, jų garsus 3% vadinasi. Tai va, tiek yra verstinės literatūros tokios geros JAF rinkoj. Tai va, tai apėjom gal 10-15 leidėjų. Pasikeitėm kontaktais, atidavėjom savo almanachą, gal yra, tai yra antologija, gal kas nors iš jų susidomės. Kol kas dar jokių atsakymų negavom, bet čia nieko nuostabaus.
nes viskas tik baigėsi, žiūrėsim, ar gausim taip, kaip jie vadina, feedbacką, ta prasme, kažkokią grįžtamą į ryšį ar ne. Aš tikiuosi, kad kas nors susidomės. Nes šiaip tai vis tiek antologija yra, bent jau mes stengiamės sudarinėti, kad būtų tokia įvairi ir pačius įvairiausius ir poetus, ir jinai tikrai pakankamai marga. Ir skaitimus sprendžiant, buvo įdomu iš tikrųjų jiem klausyti. Jo, mes kadangi jau važiavom į tą konferenciją, nusprendėm vis tiek dar pristatyti bent porai miestų, kur yra ir lietuvių bendruomenės, ir kartu ir ateitų ir kitų susidomėjusių žmonių. Tai Čikago mes skaitėm Balzako muziejuje, ten jau žinoma dauguma buvo lietuvių, tikrai gausiai susirinkusių ir jiem buvo įdomu. O Vašingtone tuos skaitimus suorganizavo Kultūros institutas kartu su ambasada. Ir čia mums tikrai pasisekė žiauriai, nes kažkaip sugebėjom patekti į kongreso biblioteką, kur ne kiekvienam ten pavyksta iš tikrųjų įsitaisyti, skaityti. Labai gerai, labai neblogai patalpoj, kur dažniausiai ir vyksta poezijos skaitimai. Mary Pickford vardo kino teatre, Madisono pastate, ten priešais yra pagrindinis yra kongreso bibliotekos pastatas senasis ir priešais yra naujasis, tai mes tam priešais naujajam skaitam. Ir taip pat buvo daug žmonių, praktiškai beveik pilnas kino teatras, ten nedidelis, jisai 560 žmonių buvo. Dalis lietuvių, bet didžioji dalis buvo vis dėlto užsieniečiai. Ir jie visą tą skaitimą įrašinėjo ir filmavo, ir jis turėtų būti patalpintas į kongreso bibliotekos fondus. Ir manau, po to bus įkeltas į YouTube ir visi norintis galės pažiūrėti, kaip mums ten sekėsi slebizavoti savo tekstus angliškai. Nes nors jau per trečius skaitimus kažkaip įgūdom, tai viskas buvo daugmaž tvarkoj. Iš pradžių mes jie pristatėm Minneapolio knygų mugiai. Tai buvo labai didelė, toks didelis renginys, toks gal galima lyginti su Vilniaus knygų mugė, tik tai Amerikos mastu. Ir didesnė patalpa, daug renginių tai visas tai karštis tiesiog toksai. Ir malonu buvo tai, kad nebuvo tokios grūsties kaip Vilniaus knygų mugė. Ir mūsų renginį, kuris buvo šeštadienį 9 ryto, atėjo pakankamai daug žmonių. Nepaisant konkurencijos tikrai didelės, nes ten tie tų renginių begalė vienu metu. Ir dauguma tų atėjusių buvo lietuvių kilmės amerikiečiai, arba kai kurie dar ir lietuviškai kalbėjo, bet buvo ir šiaip tokių susirinkusių, kurie tiesiog domisi. Tai mes tiesiog Rimas pristatė trumpai lietuvių literatūros situaciją šiuo metu, kokia yra, šiek tiek istorijos papasako ir na, tiesiog pristatėm, kas pas mus dedasi, kokie yra konfliktai, tarkim, tas tarp tradicionalizmo ir avangardizmo, na ir pacitavom, paskaitėm kelis tekstus, taip pat ir savo, ir pašnekėjom šiek tiek. Jo, tai čia reikia pasakyti, buvo ne tik tokia bendra knygų mugė, bet rašytojų būtent konferencija. Tai ten susirinka daugiausia rašytojai ir studentų rašytojų, tai yra norančių būti rašytojų. Tai ir labai daug leidėjų irgi ten susirinka. Tai mes dalinam knygos leidėjams ir įvairiom profesorium, kurie dirba su vertimais. Ir daug kas žado recenzijų rašyti ir kiek kas domėsi spausdinti autorių. Tai čia buvo pagrindinis tikslas ir tada po to mes turėjom skaitymą Čikagoj, norėjom lietuviams ten pristatyti knygą. Ir ten Ilze ir Giedra ir Marius skaitė daug lietuviškai, kadangi ten buvo daug lietuvių susirinkė. Balzako muziejuje viskas vyko. Taip, Lietuvos, ten istorinis muziejus apie išeiviją. Ir ten buvo virš 40, gal 50 daugiau. Aš sakyčiau, tarp 50-60, nes Library of Congress buvo 50 žmonių, tai Čikagoj buvo daugiau. Jo, taip. Kai kurie lietuviai ten atėjo nežinodami, kur eina, bet tiesiog vedami tokios bendrystės. Na, jie ten susirenka, vyksta renginiai, yra tie vadinamieji dipukų vaikai, kurie yra tos kartos, tai jie labai gražiai kalba lietuviškai, bet ta lietuvių kalba yra tokia senovinė, į konservuotos formos. Ir yra atėjo keli tos jaunesnės generacijos, kurie jau mūsų kartos, tarkim, ir gyvena Čikagoj.
Ir kiek supratau, jie ten literatūra tai perdėtai nesidomi, bet tiesiog atėjo vedami tokios kažkokios bendruomenės poreikio. Nežinau, šiaip nemažas procentas, kaip ir sakiau, buvo įvairių vietinių lietuvių, kuriem, kaip, ypač iš Čikagos pastebėjau, pas kurios tikrai nedažnai kas atvažiuoja iš Lietuvos, ypač iš tokių arba mažiau žinomų, arba jaunesnių autorių paskaityti, tai jam tikrai buvo įdomu. Anglakalbiai daugiausiai ateidavo tie, kurie yra buvę šiuose kraštuose, kurie šiaip domisi rytų Europos literatūra, arba tie, kurie galvoja, tam, leidžia ją, arba galvoja, kad galėtų leisti. Tai jie bent jau, ačiū Dievui, žino, kur yra Vilnius ir nepainė Rygos su Vilniumi ir Latvijos su Lietuva, kas yra šiaip pakankamai būdinga toj šaly. Tai šiek tiek mes tų santykių užmezgėm ir pabendravom. Žiūrėsim, kas iš to išeis. Nieko ten tokio labai išskirtinio, nepasakysiu, publika tiesiog į publiką. O kaip minėjau, ta visa reakcijos gal kada sulauksim truputį vėliau. Šiaip jau grįžtant dar prie tos Minneapolio knygų mūgės, tai mes ten palandžiojom po renginius kai kurios ir aš atkreipiu dėmesį, kad būta labai nemažai dėmesio moterų literatūrai, queer literatūrai, LGBT literatūrai ir nu, kiek ten spėjau susipažinti, patekti tos skaitimus, tai idėjos yra daugmaž tos pačios kaip ir pas mus, tai yra, kad kalbama, nu, pavyzdžiui, moterų literatūros skaitymai ir kalbama apie tai, kad moterų rašymas yra politinis reikalas, mes turim rašyti apie savo patirtis, kad padėtume kitoms moterims, kurios galbūt nežino, kad ir kitoms yra panašiai. Tai daugybė tų idėjų aš esu girdėjus čia, Facebook'e tarkim, jos tam kokia feminizmo grupėje aptarinėjimas arba skelbiamos tų žmonių, kurie vakaruose užsiema lyčių studijomis lietuviai, ta prasme. Ir ten kažko labai ypatingo naujo tarsi ir neišgirdau, bet tiesiog, kad tik įdėmėsi, kad šita tarsi periferinė publika yra natūrali tos knygų mūgės dalis ir jiems yra skiriama dėmesio. Tos literatūros lygis gal nėra kažkoks labai aukštas, yra ganėtinai mėgėjiškas, bet tiesiog susirenka žmonės, susirenka tie vadinamieji pradedantieji rašytojai, kurių yra labai daug. Jie visi yra įkvėpti, kad jie studijuos tą creative writing ir jie galbūt taps rašytojas, tai tokių yra labai daug su ambicijom. Bet aišku, ten ne kiekvienas rašo nuostabiai, tačiau tas publikos suinteresuotumas iš tikrųjų daug reiškia. Ir pati konferencija dar pridursiu, yra labai daug įvairovės iš renginių. Ten yra kai kurių renginių labai tokio intelektualinių, teoretiškų, kur profesoriai susirinka ir doktorantų studentai ir labai ginčijasi su visą savo žargoną, kaip mes visi žinom, su pretenzijų. Ir yra tokio atsipalaidavo daugiau skaitimų, kur žmonės ateina ir skaito ir pakalba, nu gal kai mes daugiau darom tokį laisvesnį skaitimą ir diskusiją. Tai ir yra labai žymų žmonių ir tokių mažiau žinomų. Mes dar buvom Ajovos universiteto studentų skaitimuose, kurie vyko bare. Ai, teisingai, ir čia vadinasi toks off-site ir kiekvieną naktį vyko labai labai daug tokių. Ir buvo labai įdomu, tas lygis jų mums nepasirodė labai aukštas, bet įdomu, kad jie išeidami skaityti kiekvienas tarsi išmokę save pateikti, lyg kalbėtų per televizorių, tai kažkokius ten juokus, sąmojus mėto, tai viena, nu, ta nebloga bauterė, bet jinai rodė dar ir performansą ten kažkokį, nu, žodžiu, tas jų kūrybingumas reiškiasi tokiu, pas mus, pavyzdžiui, kai skaitėmi vyksta Lietuvoje, tai mes išeinam ir tokia, į mikrofoną tokia, nu, tokia užsidarė labai, tokia siena užsidėjo. O jie yra pripratę skaityti taip, kad jie skaito publikai, ta publika labai palaiko ten, juokiasi, ploja ir taip toliau. Ir, nu, bet aišku, šitas nekoreguoja vertės, nes tai, ką mes girdėjom, buvo ganėtinai vidutiniška. Bet, tarkim, kai yra gerų autorių skaitymai, ten, kur mes buvom, tai yra didžiulė salė, projekcija rodo autoriaus veidą, šalia stovi žmogus, kuris verčia į gestų kalbą, kad galėtų suprasti, kur čia nebiliai. Ir
irgi įspūdį man labai patiko, kad didžiulė salė, labai daug žmonių, viskas filmuojama ir rašinėjama, tas dar įspūdį. Šiaip čia mano buvo sena svajonė, kai ją patekti, pavaikščioti ir pažiūrinėti ir jinai visai išsipildė, nes iš tikrųjų tie skaitymai, kaip pati ambasada sakė, galbūt ir nepavykė, jei ne moteris, kuri šefuoja visą tą Baltijos šalis, Lenkiją ir Ukrainą, tokia Regina Fratskovek, jinai pati Lenkija ir jinai atsakinga už Baltijos šalių ir Lenkijos fondus ir renginius vykstančius ir tų poetų ir visus kitus dalykus. Ir kadangi jinai yra gana nebloga, kaip supratau, kultūros atašė pažįstama, jie kažkaip sugebėjo susitarti ir jinai mus priėmė ir pavedžiojo pati po biblioteką. Tai ir po saugyklas bibliotekos patekom tą skyrių, kur saugomi Latvijos ir Lietuvių įvairių spaudiniai. Turė ten visą naują kultūrinę spaudą praktiškai, ir metus, ir literatūrą, ir meną, ir kultūros barus, ir ką tik nori, tik Šiaurės Atėnų neturi, nežinau. Giedrė galėtų pasirūpinti, kaip juos tenai nuvežti. Ir aplankėm tą vadinamą poetry office, poezijos biurą, kur sėdi keli žmonės, kurie atsakingi ten už poeziją, už skaitimus ir visus kitus dalykus. Ir ten pat yra poeto laureato irgi kambarys, nes kasmet išrenkamas, irgi tokia didelė jav garbė, išrenkamas Kongreso bibliotekos poetos laureatas, kuris ten tariamai reziduoja, arba ateina, arba skaito, važinėja po visą JAV, bet iš esmės jau tas ofisas laikinai įsikūrė Kongreso bibliotekui ir jisai ten tuo laiku atstovauja amerikiečių poeziją. Šiemet yra Charles Wright'as, bet jisai buvo išvažiavęs. Tai mes pasivaikščiom po tą ofisą, pasirašėm visokių garbingų svečių knygai, kur po visokiam garsiom pavardėm ir tiek. O pati biblioteka labai spūdinga, ten toks milžiniškas pastatas, labiau tiktų kokiai katedrai ar kokiam, nežinau, ištapyti skliautai kupolas, toks gigantizmas baisus, bet šiaip viskas labai tylu, ramu, gražu ir gerai. Nu, spūdinga, labai. Taip, buvo labai gražus skaitimas Library of Congress, kur yra labai sunku patekti ir Lietuvos ambasadas kažkaip suveikė per kontaktus ir jie mums užsakė tą kambarį ir paplatino žinias. Ir tai mes ten skaitymą turėjom irgi kokį 50 žmonių. Ten buvo labai iškilminga, nes ta biblioteka yra viena didžiausia pasaulyje, o Wikipedia rašo tą patį didžiausią pasaulyje. Tai ten mes labai jautėmės, nu, išskirtiniai, nes skaitimus tenai surengti, tai yra jų šis tas. Ir paskui turėjom ekskursiją po pačią biblioteką, po saugyklas, radom lietuviškus laikraščius žurnalus. Tai ten, mums paliko iš tikrųjų labai įspūdį tas renginys. O patys skaitimai, tai irgi buvo atėję nemažai lietuvių, jautėm tokį palaikymą, kad jie, tie, kurie gyveno Vašingtone, bet buvo ir šiaip amerikiečių, kurie irgi domisi, uždavė klausimus, tiesiog apie vertimus klausė. Ir jautėm tą tokį, gal Amerikoje apskritai yra, na, tas auditorijos būdas, kad jie drąsiai uždavinėja klausimus, parodo dėmesį, bendrauja su renginio dalyviais. Ir šiaip toks, aš tai apskritai užsienį tą pastebiu, bet Amerikoje irgi buvo labai ryšku, kad žmonės, kurie susirenka į skaitimus, jie kažkaip ypatingai atsipalaiduoja, jie ypatingai įsitraukia, nes tikrai ne vienoje užsienio šaly man kildavo klausimas, ar žmonės tokie pavargę ateina, nes jie klauso tų eilėrašių, užsimerkia kažkaip, tai sukniubė ten. Bet aš ilgai nesupratau, kad tai yra įsijautimas, kad jie taip gaudo kiekvieną žodį ir net jeigu tai nėra jų kalba, jeigu jie klauso originalą ir paskui vertimus, vis tiek tai yra toks įsijautimas ir jie taip skiria save, taip skiria tą laiką. Tai man tas daro įspūdį, kad iš tikrųjų žmonės atvirai mėgaujasi tokiu procesu tiesiog. Mes šiaip aišku daug laiko nuotykiam patirti neturėjom, bet Čikagoje jau spėjom pasilinksminti vakare. Sustikom naujų vietinių lietuvių emigrantų, labai simpatišką kompaniją. Tai jie mus nusitempė į bliuzo ir džiazo barą. Ten viena garsiausių Čikagoje, The Green Mill, kur lankydavosi Al Capone ir buvo vienas iš jos bendrasavininkų,
Ten yra jos staliukas netoli labai strategiškai patogios vietos, kur yra slaptas išėjimas. Jis matydavo priekinės duris ir užnuojam už nugaras buvo tos duris, pro kurias jeigu ką galėdavo pasprūkti. Ir tam bare beveik kasdien groja toks jo daudis aklas, neregys. Ir groja labai profesionaliai su savo grupe, tai mes kaip tik ten nuėjom žmonių daug nebuvo, bet grojasi tikrai fantastiškai. Ten kaip tik dar nutiko staigmena, nes šalia mūsų netoli sėdėjo kažkoks vyrukas su... Toks įspūdis, kad ką tik iš oro uosto su lagaminais, labai nerimo, glamžė kepūrė, paskui jam begrojant neištvėrė, įsitraukė iš lagamino trimitą ir nuėjo prisijungti. Kurį laiką su jais pagrojo, o ta grupė sako, nu, sako, visko mes matėm, visokių bepročių, visi bandė prie mūsų prisijungti, bet kad kas nors taip gerai laiku pataikytų su trimitu ir taip puikiai grotų, dar mums dar nepasitaikė. Žodžiai, ten vieni kitų jis pasidžiaugė, to viskas ir baigėsi. Taip labai tokia smagi specifinė vieta su 3-4 dešimtmečio atmosfera. Šiaip pamatėm vadinamą hipsterių rajoną. Čikagos Wicker Parkas, šiek tiek pavaikščiom, pasėdėjom porai barų. Ir šiaip pervažiavom tos vadinamos vidurio vakarus, nes iš Minneapolio į Čikagą mes važiavom automobiliu. Peizažas ten nėra labai jau toks įsimintinas. Šiek tiek primena, beje, Lietuvos peizažą, kokiai nors rytų Lietuvoje, tokios kalvelės, pušynai. Tik tai tie, kad tarp karvių pasitaiko ir bizonų kaimenių, tai čia truputį neįprasta. Ir visokios senovinės pakelės užeigos, vat, nu, nuskylo mum žiūrėti tokį stilizuotą vadinamą dainerį. 50-mečio su Elvio Preslio portretais, tokia didžiulė plastikinė višta prie įėjimo ir panašiai. Ir visokiais mėsainiais su dešrainiais. Tai ten Ilzė labai džiugavo ir kaip šiaip. Viena irgi jos iš jos svajonių buvo į tokį dainerį patekti, mes iš karto spėjom užsukti. Nu, reikia pasakyti, kad Library of Congress mus nuvedė į Poet Laureate kabinetą, ten consultant to the Library of Congress, čia yra prezidentas paskiria vieną poetą kas metais, kad turėtų šitą postą. Tai ten buvo labai faina pasižiūrėti ir pasėdėti, kur labai žymus poetai sėdė. Amerikos, aišku, Brodskis ten Brodska buvo galvas, porą metų Poet Laureate Amerikoje. Ir mes pasirašėm knygą po Ron Padgett vardu, kuris buvo žymus New York School rašytojas, kuris dar yra poetas. Tai tas buvo, mane labai įkvėpė tas, kad mes gavom ten pasidėti ir pasikalbėti. Kaip jums tavo pirmas kartas Amerikoje buvo? Taip, tai Lizas, manau. Taip. Aš esu buvus Pietų Amerikoje, tai man su Šiaurės Amerika buvo tokia sąsaja, kad matyti veikia tai, kad tu žinai, kaip fiziškai toli esi nuo savo namų ir toks, wow, atsiveria visi stogai ir veluksai atsidaro ir tokia laisvė yra, kai niekas nieko iš tavęs nesitiki ir tu pats tada save visiškai naujai atrandi. Mano įspūdžiai tai buvo apie pačią Ameriką tokie dviprasmiški, nes iš pradžių labai pakeritas toks begalinis paslaugumas žmonių, begalinis toks pozityvumas, bet po pusantros dienos manėme kilti klausimas, o kiek jiem kainuoja visą laiką šipsotis, visą laiką būti maloniais ir čia mūsų Amerikos lietuvis galėtų atsakyti, bet tikrai labai gera buvo pamatyti, labai. Nežinau, ar kainuoja, tiesiog įprotis. Tiesiog yra toks įprotis. Pas jūs New York'e ten. Pripratė. Kitai. Aš irgi važiavau į Ameriką pilna tokių iš ankstinių nuostatų, kurios yra susiformavusios, žiūrint, tarkim, tos trečiarūšius filmus Lietuvos televizijas. Ir šiaip prisiskaičius ten kažko. Nu, vis tiek Amerikos įvaizdis Lietuvoje yra toks daugiau vertina ten skeptiškai. Tai yra greito maisto šalis, kur visi kvaili. Nu, tas yra toksai. Bet ten, ir ten mane paruošė Rimas dar atskirą, kad ten bus nemažai nutukusių, bet nutukusių aš kaip ir nemačiau tokių jau, kur ten labai. Bet, aišku, keitėsi mano pačios nuostatos tenai dėl to, kad čia mes, tarkim, esam pratę irgi skeptiškai vertinti tą kūrybinį rašymą, kūrybinio rašymo paskaitas, tarkim, ten į tai, ką daro Ilzė, čia pas mus Lietuvoje yra taip skeptiškai žiūrinčių, bet jeigu taip žiūrėt globaliai, tai yra visiškai normali praktika ir
Amerika yra įdomi tuo, kad joje yra visko labai daug. Ir tu gali rinktis, tu gali skaityti knygas, kokias nori, tu gali įsivaizduoti, kad tu esi prisistatyti kaip rašytojas, niekas ten tavo į galvą neduoda. Čia pas mus žiūrima vaizdį konvencionaliai į kažkokias ambicijas, tarkim, rašyti. Mes iš karto smerkiam, toks yra automatizuotas, kad čia tik ne, čia tik, yra tik tikrieji ir netikrieji, o ten labai liberalu. Ir tame yra prasmės. Nu, tas renginys parodė man, kad tame, taip gali būti ir tai tiek, kiek žmonių tenai susirenka, minios renginius. Ir tai yra daug geriau, negu kad jie ten švaistytų savo laiką, nežinau, kažkur baruose, nors gal tai irgi neblogai. Bet, nu, tiesiog keitėsi mano tokia vidinė nuostata apie sakysim, creative writing. Oi, su knygom tai atskira tema, kadangi Lietuvoje yra bėda su angliškom knygom. Mes dabar va, kaip tik sėdėm vienam iš retų knygynų, kur jų yra. Ir šioks toks pasirinkimas. Bet tenai, tai nu, kaip sako rusai, glazaras bigaitsa. Ir norisi visko nusipirkti. Tiesa, pačioje AWP, toj mūgiai, ten iš esmės yra tik tai rimtoji literatūra. Didžiųjų leidyklų nėra daug. Yra Melville House mačiau dar keletą. Ten daugiausiai universitetinės leidyklos, įvairūs universitetų ir šiaip literatūriniai žurnalai turi savo staliukus, yra smulkios poezijos leidyklos arba smulkios prozos leidyklos. Ir tos leidyklos, kuris leidžia verstinę literatūrą. Tai kiek aš mačiau verstinės literatūros, žiūrėjau, ką jie labiausiai verčia tautomis ir ką leidžia, tarkim, iš Europos, tai yra ispanai, italai, skandinavai praktiškai dominuoja, prancūzai dar. Ir yra šiek tiek rusų nedaug, mačiau keletą estų autorių, mačiau vieną ar du latvius, lietuvių žinoma, ne vieną nemačiau. Vienintelė leidykla Open Books, kurį ten leido ir latvius ir dar kažką, yra išleidusi Richardą Gavelį, bet prieš keletą metų jie jau nebeturėjo tos knygos mūgėje. Ir pakankamai yra daug, beje, slovėnų, serbų ir kroatų. Kaip supratau, aš nežinau, ar jau seniai ta literatūra leidžiama, ar populiari, ar tik tai čia pastaruoju metu, bet jie kažkaip sugebėjo sudominti amerikiečių publiką, leidėjus, ir jų yra leidžiama gana nemažai. Plus mūgė gana nemažą dalį užima LGBT ir moterų teisių, ir moterų literatūros įvairūs leidiniai. Tai su savo almanachais, savo antologijom, knygom ir panašiais dalykais, ir jie visi turi staliukus, turi savo diskusijų laiką ten ir visą kitą. Tai ten pakankamai ryški ir nemažą dalį užimanti programos dalį užimanti bendruomenę, tarp kitko. O šiaip galima, aišku, ten įsigyti daug poezijos klasikos tų pačių amerikiečių ir naujų knygų ir pristatymai vyksta ir skaitymai. Skaitymai beje organizuoti, aišku, puikiai ir ypač didieji yra filmuojami dviem kamerom ir rodomi ekranuose, kartu skaitant, kad tie, kurie sėdi toliau, viską matytų ir girdėtų. Ir kartu yra stovi žmogus, kuris viską perteikia kur šnebilių kalba tiems, kurie negirdi. Pirkom labai daug knygų. Aš ir Marius ypač mes prisikrovim. Bijojo, kad bagažą peržiūrėsi. Bet šiaip ne taip. Ten daug labai knygų, kur nerasi visose bibliotekose, žinai, ten mažesni leidėjai atvažiuoja į mūgį ir parduoda poezijos, labai daug, aišku, mes žiūrėjom į poeziją. Ir tai nebent jeigu internete atsisūstum, bet knygynuose sunku rasti. Tai ir dažnai jie pardavė su nu, sumažintų kainų, tai mes pirkom ir pirkom įvairių knygų. Kiekuros uždyką išdavė irgi, ypač almanachus ir panašiai, tai smagu buvo. Man iš tikrųjų padarė didžiulį įspūdį, kad jie nebijo mažų formatų, jie nebijo plonyčių knygų, nebijo paperbacko, tų popierinių viršelių. Ir aš labai gerai atsimenu, kai aš pirmą savo knygą pati leidau, nu, antrą knygą, pirmą savarankiškai leidau, tai labai daug kas mane įspėjo, kad jeigu bus mažytė, jinai pasimes, jinai užsimes, čia tu nerizikuok, čia labai baisu. Ir
Bet aš mačiau ne vieną knygą, labai labai dailiai išleista, mažytė, paprastas popierius, paprastas minkštas viršelis ir jie visiškai to nebijo. Gera knyga nepasimeta iš tikrųjų ir man tas kažkaip labai padarė įspūdį, kad svarbiausia yra turinys, o forma jau jinai gali būti tokia, kokia yra ir jie tikrai vat, kažkaip neturi tokių baimų, tai man labai patiko. Ir tokia mada nuo senų laikų yra leisti tokių mažų čepok vadinami. Mažų rinkinių poezijos. Tai daug kas taip daro ir pasidaro tokią meninę formą. Kai kurie leidėjai labai, kaip Ilze sako, dailiai jos išleidžia. Labai. Aš irgi noriu pasisakyti apie knygas, nes ten važiavau žinodama, kad neturiu to įpročio susiformavusio skaityti angliškai labai, bet irgi apėmė toj knygų mūgė kažkokia tokia apsėdimas kažkoks ir irgi ten prisipirkau knygų, nusipirkau, pavyzdžiui, Adrian Rich, gal net bandysiu verst, kas yra iš viso jau iš mano galimybių, bet apėmė toks kažkoks intuityvus, vartai tas knygas ir matai, kad va čia poezija, galbūt čia įdomi yra, gal kažkoks, gal reiktų nusipirkti ten paskui, nu toks, paskui Marius ten parodė, kas yra gera proza pas juos, irgi nusipirkau, tai toks kažkoks atsirado interesas pabandyti skaityti ir gal kažką verstų. Nu, nebūtinai ten stambaus, bet iš pradžių gal eilėraščius kažkoks. Nesimato man, kad miršta knygos. Yra nemažai elektroninių žurnalų ar almanakų, kaip sakyti, literatūrinė spauda yra nemažai praplitus per internetą. Bet dėl knygų visi vis tiek nori knygą rankose. Ir nesimato, kad trūktų. Visai nebuvo panašu, kad apie mirtį knygų ten net kalbos negalima. Jo, aš pridurčiau irgi, ten buvo nemažai užsienietiškų knygų, tai čia vienas mūsų tikslas buvo surast tų leidėjų, kur leidžia užsienio literatūras išversti į anglų kalbą. Ir nemažai irgi, kas laidžia dviem kalbom, tai aš prisipirkau lenkiškus poezijus, angliškai ir lenkiškai, ispaniškus ir iš Pietų Amerikos, tai ten yra ir galimybė pirkti įdomų naujų vertimų ir dažnai dvi kalbam išleistų knygų. Ir mes taikysim prie tos leidėjos, bandysim lietuvių literatūrą stumti per jų. Ir visi stendai yra labai komunikatyvus, prieini ir iš karto ten tave klausinėja, kaip tiesiog kas tu esi, jeigu ten rašai, tai kviečia į rašymo kursus. Na, tiesiog nuo knygų mūgės skiriasi tuo, kad daug labai dėmesio kiekvienam praeiviui, pirkėjui ir konsultuoja, ten kokias jie knygas turi, tiesiog tie leidyklų atstovai. Jo konkurencija labai didelė tarp stalų, ten yra kiek ten 700 stalų, ten didžiausia salė ir tai dažnai jie dalina mažų dovanų, kaip pieštukų ir tušinių, parduoda marškinėlių, sagų tokių, kaip vadinasi, ženkliukai. Jo. Ir padaryta labai daug yra tokių daug daikčiukų, tokių labai gražių, susijusių su literatūra, ten, pavyzdžiui, krepšeliai su Virginia Woolf, ar, nu, tiesiog tokia yra dalis tos knygų mugės, kad tai būtų atraktyvu, ten marškinėliai su Whitmanu, su daugybė visokų literatūrinių dalykų. Jo, kai kurie tie stalai buvo tik marškinius pardavė ir aš kalbėjau su jais ir ten, nu, poetai, aišku, kur sugalvoja būdą, kaip išgyventi, ne tik iš poezijos. Ir fainų labai marškinėlį daro, tai įvairių ten dalykų galima rasti. Aš norėjau nusipirkti, kreipkite į mane, aš esu normali. Nebuvo mano dydžio labai dideli. Aš iš tikrųjų gal pasidalinsiu tokių įspūdžių, kur pirmas buvo mano postas iš Amerikos. Aš įdėjau vaizdą naktį pro mūsų su Giedre kambario langą iš 24 dangoraižio aukšto su kitais dangoraižiais. Ir mano toks buvo palinkėjimas, kad vaikai, rašykit poeziją. Nes aš labai gerai atsimenu, kaip manęs nesuprato nei mano giminė, nei mano draugai, ten, nei mano kažkokie klasiokai. Ir visi sakydavo, kad
poetė, o viešpatė, koks čia baisus užsiemimas, kas čia per hobis maždaug, kas čia per nesąmonė, o dieve, gal tu kai tuo geriau ar ten kažką. Ir aš kažkaip, vat, Amerika berods buvo mano aštunta jau užsienio šalis, į kurią aš esu kviečiama dalyvauti kažkokiuose literatūriniuose renginiuose. Ir tiesiog aš tai priimu kaip begalinę gyvenimo dovaną už tai, kad aš tiesiog rašau, už tai, kad aš tiesiog kažkaip nuleidžiu tuos eilėrašus ant popieriaus, aš gaunu be galo daug dovanų iš paties gyvenimo. Ir vat, tiesiog labai labai linkėčiau kitiem žmonėm būti drąsiais ir pildyti tai, kas ateina iš kosmoso, tos transliacijos kažkokios, nežinau, kaip mes galim tai pavadinti, bet tiesiog būti tais laidininkais, būti mediumais ir dalyvauti tuose procesuose, nebijoti ir tiesiog, vat, kaip Giedrė labai ne pirmas įkinai pabrėžė, kad žiauriai skeptiškai iš tikrųjų yra žiūrima į tai, ką aš Lietuvoje darau ir su tuo kūrybiniu ugdymu ir su kūrybiniu rašymu, bet mes patys sustabdom tuos procesus, mūsų baimė sustabdo, mūsų noras įtikti skaitytojų sustabdo, mūsų galvoj skambantis ten kokio nors kritiško tėčio žodžiai ar kritiškos močiutės žodžiai, kad ką tu čia rašai, kuo tu čia būsi. Aš manau, kad ateina metas, kai reikia nusispjauti visiškai viską ir tiesiog daryti tai, nuo ko mūsų širdis dainuoja ir viskas, ir va taip, ir keliauti į Ameriką. Ir jeigu trūks pinigų, galima marškinėlių parduoti. Taip, jeigu trūks pinigų, galima. Ko labai trūksta Lietuvoje, tai tikrai to tokio, nu dabar tie marškinėliai tarsi ir atsirado instituto padaryti, bet to tokio kažkokio matyti literatūroje ir kažkokį tai atraktyvų rakursą, kad galima tai pateikti. Ir visokiojopi, nu mes tarkim buvom dailės galerijose, aš ten dar labai atkreipiau dėmesį, kad labai daug yra daikčiukų vaikams, pavyzdžiui, knygutės ten apie Picasso gyvenimą, apie Fridos Kalo, apie Dalį, tokios edukacinės vertės turintis žaislai, kurie nu labai paskatina domėtis ten tarkim menu ir literatūroje tas pats, tas jaučiasi labai ten, ta knygų mugė su vaikais buvo atėję, su mažais vaikais ir buvo ten jiems kažkokių renginių, nu aš pas mus irgi yra, bet tiesiog galima būtų pasimokyti tokio vizualinio kažkokio tai dėmesio literatūrai. Ir integruotų dalykų, ne, kaip ir ten mokslas, mokslo įvairūs dalykai ir tas aeronautikos muziejus, viskas labai integruota, aš mačiau mažyčių Einšteinų, vat, lelyčių vaikam, tai aš norėčiau matyti kada nors mažytės žemaitės vaikam ar kažkaip. Ir dar įdomiausia, kad iš tų visų suvenyrų jie ganėtinai išsilaiko tie muziejai, tos galerijos, nes tai sukuria pelną šiokį tokį. Iš to galima, tarkim, ir literatūroje galvot kažkokius būdus, kad tai sukuria kažkokią tai dar pridėtinę vertę. Jo, galim sakyti, mūsų įdomiausia parduotuvės buvo muziejinės parduotuvės. Tikrai įdomų, protingų dalykų parduoda vaikams ypač. Ir suaugusiems irgi. Suaugusiems. Aš vos nenusipirkau NASA's kostiumo. Aš Zigmui nupirkau NASA's kostiumą. Bet Zigmas yra kūdikėlis, tai lengviau parvežti. Taip. Tai mes šiaip džiaugiamės, aš ypač džiaugiuosi, kad buvo ir amerikiečių mūsų skaitimuose. Aišku, gerai, kad Lietuvai atėjo, jiems labai trūko girdėti Lietuvos poeziją ir pasidalinti Lietuvos kultūrą, bet mūsų tikslas buvo ir pasiekti kitus. Ir man atrodo, nu, šiek tiek pavyko tikrai. Visos skaitimuose buvo amerikiečių, kurie neturi Lietuvos kilmės. Ir tas labai gerai. Ir domėjosi žmonės, ką čia Lietuvos poetai rašo.